savo draugei, kurią vis kart nuo karto prisimenam, tai yra būsima Justino Jankevičiaus žmona. Taip, mano būsima žmona Samanta, su kuria aš kažkada... Prie lytinius santykius. Neturėjau lytinius santykius su ja, mes pavestuvę kažkaip tai bandysime gal. Bet mes tuoksimės su ja kažkada. Tas tikrai. Jeigu jį pakels ar gelį, nes jį kažkaip pastarą metu užpykus ant mūsų. O ko jį užpykti? O, yra. Prašau. Labas vakaras. Labas, aš taip tavęs pasilgau. Aš tavęs irgi pasilgau, brangioji. Kaip tu laikaisi? Gerai laikausi, bet nieko nekalbėsi apie savo asmeniškumus ir gyvenimą. O man ir nereikia, žinau. Jo labiau Lietuvai, bet ir tiesiog neteria. Na, va, prašau. Tai šiaip papasako, kaip tu sekasi pavasarį? Gerai. Neprasidėjo dar morčius? O tai čia jau Lietuvoj visiems jau čia, žinok. Trinasi kampais, miaukia. Tau dar ne? Alio, labas. Klausau. Labas, Samanta. Nutarėm tau paskambinti, kaip tau sekasi? Aš jau sakiau, gerai. Kur esi, Samanta? Čia Jonas, beje, dar irgi yra. Labas, Samantėlė. Labas. Kur esi, mėgojai, kad tu... Geriau papasakau, bet kaip jums sekasi, nežinau. Mum labai gerai sekasi. Mes šiandien buvom Vilkaviškėje. Esi buvus kada? Ne. Nevienam Lietuvos kaime nesu buvus. Tai čia ne kaimas, miestas. A tu ne iš kaimo? Iš kaimo. Aš gimiau Klaipėdai. Tai kur jau čia? Čia iš viso didmestis. Atsiprašau. Čia iš viso megapolis. Taip, čia labai didelis. Megapolis? Taip. Bet žinai, ką reiškia tas žodis megapolis? Nu taip, o tu žinai? Taip, tikrai taip. Ką reiškia? Vienas žodis, New York'as. Megapolis reiškia New York'as. O tai ką tu, tai... Ne, pagal definiciją, kas yra megapolis? Yra vadinama miestai megapolį. Taip, o ką reiškia megapolis? Aš negaliu paaiškinti, aš tiesiog miestai megapolį. O tai kodėl tu manai, kad aš nežinau? Jeigu tu pati nežinai. Aš to paaiškinsiu. Aš žinau, bet būna tokių žodžių, kad negaliu išreikšti. Ta prasme, labai sudėtinga sąvoka, kurios tiesiog, nu, labai sudėtinga yra tiksliai paaiškinta, ne? Gerai, neįdomu, ne tam nesimės. Ne, šiaip klausiu, tiesiog tokia sąvoka, ne? Aš labai dievinu. Samanta, kur aš ir gyvensiu. O Paryžius ne megapolis tau? Megapolis. Kaip Paryžiui oras? Šilta. Nes matai kaip, megapolis labai sudėtinga paaiškinti, bet viskas yra labai paprasta iš tiesų. Mega yra didelis, o polis yra miestas. Miestai megapolin, taip, didžiulį, daug žmonių šitą pasaulį, vairios kultūros, Ne, megapolis yra didelis miestas. Nedaug žmonių ir nėra kultūrų. Daug. Nėra galim. Svarbu, visi kiti žmonių, dalykai. Ir daug įvairių kultūrų. Visi kiti dalykai yra nesvarbu. Megapolis yra didelis miestas. Dažniausiai tai yra miestas, kuriame yra daugiau nei vienas milijonas. Tik Britai? Tik pačią sąvoką apibūdinam. Sąvoka yra ta, kad tenais dažniausiai yra vadinami miestai, kuriuose gyvena daugiau nei milijonas žmonių. Tai jau yra megapoliai. Na, nes mega yra milijonas. Samanta, kiek už istorijos egzą turėjai? Aš išlaikiau jį. Po vidurinės ir lietuvių, ir anglų, ir istorija buvo išlaikius. Super. Aš sakau, kiek gavai, o nėra išlaikėjai. Aš tikiu, kad tu išlaikėjai. Septynis. Čia už valstybinį? Taip, valstybinė. Tai žinok, nieko tokio, nes aš lietuvių irgi esu išlaikę. Metiniam turėjau žymiai mažiau, negu kad gavau iš valstybinio. O klausyk, tu dabar megapolyje, ne? Yes. Oui, reikia sakyti, o ne yes. Tame mieste. Yes. Tenaisgi jie labai nemėgsta amerikono, ne? Na taip, kadangi tiek ir Italija, tiek ir Prancūzija yra stiprios kultūros, stiprios šalis ir jie visais manomis būdais pripažįsta tik savo kalbas, kitų nelabai nori įsileisti. Bet taip yra, kad privalo kalbėti didžioji dalis ir angliškai. Kodėl? Nu kaip tai kodėl, taigi įtakingi miestai, visas pasaulis sukasi aplink tai. Mada, grožis, menas, taigi suvažiuoja iš viso pasaulio. Tarptautiniai taigi. Kokie miestai norėtum gyvent? Kultūras, kurias dievinu, tai yra Ispanija ir Italija, bet jeigu man išėjus persikelti, aš norėčiau gyventi New York'e arba Los Angeles. Aš irgi žinok, New York'e noriu gyventi. Tai ir gyvensim. Okay.
Nusipirksime savo butą per 8 aukštus. Va, iš Ilgausko galėsime pasiimti. 13 lemų. Na tai aš kalbu viską labai rimtai, nes... O kas nerimtai kalba? Nežinau. Kiek vaikų turėsit, Samanta? Kaip išeis, kaip bus? Man išeis daug. Kiek tau išeis? O visos futbolo komandos aš nelabai norėčiau. Nenorėtum, ne? Na gerai, o kiek? Futbolo matai yra įvairių komandų. Pavyzdžiui, stalo futbolo komanda 2 žmonės. Matai, aš nežinau, tu man pritartum. Bet aš visada norėjau įsivaikinti nuo mažų dienų porą mulačių mergaičių. Kaip tu rasistė? Kas? Tai tu rasistė? Ne, aš nerasistė. Nu taip. Kodėl? Nu nes, koks skirtumas kokios spalvos mergaitės? Ir tu esi seksistė, rasistė? Koks skirtumas ar mergaitės, ar berniukai, ir koks skirtumas kokios jos spalvos? Daugiai, lietuviams, aš manau, tai yra labai didelė. O aš gal noriu, pavyzdžiui, įsivaikinti vieną azijiečių hermafroditą. Su abiem lytiniais organais. Inda, pavyzdžiui. Gerai, prateskim toliau. Samanta, kada grįši į Lietuvą? Po mėnesio maždaug. Sakai, gegužės mėnesį grįši. Ne, neišėjusia. Nepaleidžia. Aš nesakiau, kad aš gegužė, aš sakau, man birželio pradžiosia. Okei, okay, žiūrėk, jeigu tu su Justu, ne, dabar draugavot New York'e vaikšto, tai įsivaizduok, norėtum būti kaip Bechemai šeima, tu būtum kaip Viktorija Bechem, o Justas kaip Bechemas. Taip nebus, nes Bechemai yra Bechemai, mes esam mes, kiekvienas esam skirtingas ir nereikia žiūrėti kitus. Jo, ir aš futbolą nelabai kaip moku žaisti. Nu, dabar žinom, moku, bet ne taip kaip Bechemas. O tu tokia pat kaip graži kaip Viktorija, ar ne tokia? Tokia, kaip aš esu, aš jinai yra jinai. Nu tu kalbi vėl. Sūris yra sūris, lapas popieriaus yra lapas popieriaus. Samanta yra Samanta. Samanta nėra Paryžiai. Samanta yra Roberta. A, Roberta yra Roberta. Oh. Samanta, Roberta, Samanta. Ne, Roberta yra Roberta. Tai ką? Ai, galvo, kad tu nori. O tu norėtum futbolisto vyro? Man nesvarbu. Ar futbolistas jis ir verslininkas? O draugautum, jeigu Justas būtų labai storas? Nu, žiauriai storas, įsivaizduok, toks 100 pounds sveria ir toks, žinai, toks rebulis. Nepabėga, kvepuoja, tai prakaituoja. Nieko, per porą savaičių aš iš jo holivudinį padaryčiau. Per porą savaičių? Jo. Opa, o kaip? Ten greitai. Turi kokį nors purgeno ar turi kokį nors specialų būdą lėknėjimo? Pasamdytume asmeninį kokį trenerį geras, reguliuotume mitybą, aktyvumą, gertume vitaminus, viską. Man patinka, kaip tu sakai, jau mes. Klausyk, tai gal vestuvės darysit kaip... O mes kur darysime vestuvės, beje? Lietuvoje ar užsienyje? Aš manau, kad, matai, aš savo gyvenimo, jeigu rimtai su Lietuva nesieju, aš nežinau kaip tu. Aš, nu, New York'e galbūt norėčiau, bet, žinai, kažkaip tai vis tiek reikia babutės, dėdės, tetas pagirdyti ir Lietuvoj. Na, tai žinoma, porą kartų metus porai savaičių grįžtume. Ne, nesakau, vestuvių. Vestuvės, kur būtų jūs? Samanta. Tai galima ir ten, ir ten. O ir ten, tai Lietuvoj ir? Klausyk, girdite, įsijungi, man atrodo. Kas išsijungia? Nebegirdžiu. Na, dar negalima tiksliai pasakyti, kur mes gyvensim. Alio. Tai Lietuvoje kur daugiau? Per daug šok nereikia. Nes Lietuvoje viskas tvarko, nes Lietuvoje vis tiek reikia mūsų giminėms viską, o kur dar galime? Alio. Aš klausau. Alio. Klausau. Džonė, pažiūrėk laidą. Vėl sakai sustreikavo. Man atrodo, kad alio. Nebėra. Na, jeigu nori, tai Vakurto. Atsirado vėl. Čia vėl dingo. Matai, tas žalia. Ne, žiūrėk, žalia raudona, dabar raudona. Matai, raudona. Taigi mirksi, va, matau, žalia. Tai vadinasi šneka. Nu, nešneka, nu kur šneka. Paskambink mane savo asmeninio numerio iš stresinių. Nėra, sakau, į tyčiom išsijungia. Nu, gerai, ate. Taigi, draugai, radistai, radio stoties ZIP FM eteryje,
kalbėjome su Samanta, mano būsima žmona. Gaila, kad jį neįvertino tavo, žinai, pastangų ir tavo, na, to atsidavimo. Na, galbūt vieną dieną. Nu, galbūt, žinai, vieną dieną. Vieną dieną, vieną dieną. Bet šiaip tai aš galvoju, kad Samanta yra neteisi. Kaip tu ją myli, kaip tu nebūni su kitom ir kaip tu atsiduodi jai, tiesiog nemato, nes yra Paryžiui. Bet jeigu į tai žinotų... Žinai, svarbu yra ne tai, ar įvertina, svarbu, ar tampi geresnių žmogum darydamas tai, ką darai. Taip. Gerai, pasiklausykime muzikos ir grįžime su jumis visiškai netrukus.